Iš tikrųjų, ši pandemija ir parodė iš dalies, kaip būtų, jeigu mes nebūtume Europos Sąjungoje. Po šios pandemijos iš pradžių bus labai sunku ir bus keli metai be galo sunkus. Baltarusijoje, Rusijoje yra imamasi veiksmų ir labai panašių veiksmų, kaip ir Europos valstybėse, Europos Sąjungos valstybėse, gal kiek pavėluotai. Ir tai aišku, kad yra jaudinanti žinia Baltijos šalims. Na, sveiki, gerbi 15 min LT portalo žiūrovai. Šiandien su jumis ir vėl laida Kaip gyvensime rytoj. Mūsų studijoje neįlinis, mūsų distancinėje studijoje neįlinis svečias Europos komisijos Lietuvoje vadovas Arnoldas Pranckevičius. Ir jam iš karto užduodam labai aktualiausią šiandien turbūt visiems Lietuvos gyventojams klausimą. Kaip mes gyvensim, iš ko mes gyvensime rytoj, iš ko mes gyvensime, iš kur mes gausime pajamų, nes, kaip suprantam, beveik 20% Lietuvos gyventojų pajamų negauna, sumokėjo arba visiškai negauna. Tai kokie yra numatyti paketai, gelbėjimo priemonės konkrečiai Lietuvai, mums, eiliniam žmogui? Sveiki, gyvi, labai malonu būti jūsų laidoje. Ir tikrai labai aktualus klausimas, nes laikai tikrai neramus ir labai, sakyčiau, pavojingi, ne tik Europai, bet visam pasauliui. Ir mes kol kas tik tai galime įsivaizduoti mastą ekonominės recesijos, kuris seks paskui pandemiją. Ekonomistų skaičiavimai yra labai skirtingi ir dar daug kas priklausys nuo to, kaip mums pavyks šią pandemiją įveikti, kaip greitai grįš ekonomika į pilnas apsukas, todėl bet kokie skaičiavimai dėl ateities yra kol kas labai hipotetiniai. Tačiau gera žinia yra tai, kad Lietuva nėra viena, kad Lietuva yra Europos Sąjungos ir NATO valstybė, kad Lietuva priklauso eurozonai, todėl ir mūsų problemos yra ir visos Europos problemos, ir mūsų niekas vienų nepaliks. Ir tai yra labai svarbi žinia, kadangi yra labai daug bendrų sprendimų, bendrų priemonių, bendrų fondų, kurie ilgalaikė prasme mums padės atsistoti ant kojų ir išbristi iš šitos ekonominės krizės. Tai jeigu jau dabar kalbant balandžio pabaigoj, sudėjus visas nacionalinės stimulo programas ir Europos institucijų sukurtus instrumentus, kartu sudėjus mes turime labai spūdingą 3,4 trilijono eurų sumą. Šalia, aišku, yra tie, tai vadinami, grinieji pinigai ar tikri pinigai, kurie jau dabar yra Europos Sąjungos biudžete, yra valstybių sąskaitose, tai yra korona investicijų paketas. 37 milijardai eurų. Tie 37 milijardai eurų tai yra nepanaudoti kol kas struktūriniai ir sanglaudos pinigai. Lietuvai iš tų 37 milijardų priklauso 1,5 milijardo kažkur tai. Ir tai yra tos investicijos, kurios gali labai greitai būti mobilizuotos valstybės svarbiausiams sektoriams. Ir komisija palieka valstybėms pačioms apsispręsti, kurias nori finansuoti. Mes patariam, kad turbūt būtų protinga investuoti į sveikatos sektorių, ten, kur labiausiai šiuo metu reikia, tiek ir perkant reikalingas apsaugos priemonės ir įvairius medicinos įrenginius nuo respiratorių iki ventiliatorių, tiek ir tiesiog palaikant ir kompensuojant medikų darbą, bet kartu tie pinigai gali būti naudojami, pavyzdžiui, ir smulkių ir vidutinių įmonių veiklai remti. Ir, na, aišku, kad mes galvojame ne tik tai apie save, apie Europos Sąjungos vidaus rinkos skatinimą, mes galvojame ir apie kaiminystę, apie pasaulį, nes Europa nėra izoliuota. Ir tai, kas vyksta rytų partnerystėje, vakarų Balkanuose, Afrikoje gali mus paliesti labai stipriai. Ir dėl to komisija irgi mobilizavo didžiulį 15 milijardų eurų paketą pasaulio pagalbai. Nemaža dalis tų pinigų yra skirta būtent Afrikai, kur mes bijome, kad gali būti didelis pandemijos protrūkis ir kur valstybės neturės tiek daug galimybių, kaip Europos valstybės dorotis su ta pandemija. Ir net 3 milijardai yra skirti rytų partnerystai ir Balkanams, tai mūsų kaiminystai, ir Ukrainai, ir Moldovai, ir Sakartvelui, kas yra labai aktualu Lietuvai, nes aišku, kad tai yra mūsų artimoji kaiminystė, iš kurios žmonės ir čia važiuoja ir dirbti, ir turi santykius su mūsų valstybė. Tad finansiškai tikrai per labai trumpą laiką buvo mobilizuoti nemažai pinigai, bet svarbiausia, kad pačios valstybės sprendžia, kur ir ką investuoti. Ir pati Lietuva sprendžia, pati Lietuva galvoja, iš kur skolintis, kokiom sąlygom, kiek remti tą verslą. Ir čia komisija, tarkime, yra palengvinusi taisyklės, iš esmės valstybės pagalbos taisyklės, palengvinusi stabilumo ir augimo pakto taisyklės. Ir jau dabar
yra patvirtinusi beveik 100 skirtingų valstybių, valstybės pagalbos prašymų. Kartu sudėjus yra apie 1 trilijonas eurų. Tame tarpe patvirtino komisija 4 iš 5 Lietuvos prašymų, valstybės pagalbos, kurių bendra suma yra 265 milijonai eurų. Ir būtent ta pagalba yra skirta smulkioms ir vidutinėms įmonėms ir pažeidžiamiausiams sektoriams. Sakykit, prašom, dabar pabandysiu atstovauti tą smulkų verslą. Žiūrėkit, mes turbūt ne kartą turėjom precedentą, kai vyriausybė skolinosi, per brangiai skolinosi. Tai labai įdomu būtų sužinoti iš jūsų išgirsti, ar tos išmokos bus tiesioginės, ar bus leistas skolintis ypatingai gerom sąlygom. Ir kitas klausimas, net pats premjeras sako, aš negaliu garantuoti, kad tie pinigai, kurie yra skirti įmonėms, net valstybinėms įmonėms, kad pasieks taip, kaip reikia, kaip suplanuota tą eilinį darbuotoją, eilinį žmogų. Čia toks turbūt sąžinės ir moralės klausimas, ar mes sugebėsim patys, kaip sakyti, tuos pinigus teisingai panaudoti, kad visi žmonės solidariai, kad mes galėtumėm kaip brandi valstybė solidariai eiti priekį ir atsispirti nuo tos koroninės krizės dugno. Ką jūs galite apie tai pasakyti? Na, iš tikrųjų, mes pilnai pasitikime valstybės narėmis kaip Europos komisija ir manome, kad pačios valstybės narės turi pakankamai intelektualinių ir administracinių sugebėjimų nuspręsti, kur investicijos yra labiausiai reikalingos, kur yra pažeidžiamiausi sektoriai, kur yra svarbiausia skatinti ekonomikos augimą. Ir aišku, mūsų patarimai visada bus ir kaip tik gegužės mėnesį išeis mūsų kasmetinės rekomendacijos kiekvienai valstybei. Šį kartą jos bus visiškai kitokios, jos bus krizinės ir ten irgi bus galimybė matyti, ką komisija mano, kur labiausiai reikėtų nukreipti investicijas. Tačiau valstybei tikrai nėra jokių apribojimų, ką jinai turi remti. Komisija yra pasiruošusi kofinansuoti iki 100%, kas yra beprecedentinis įvykis ir iš esmės nėra kažkokių kriterijų, kokios įmonės galėtų ar negalėtų pretenduoti į šią paramą. Komisija krizės atveju yra užšaldžiusi savo taisyklės, leidusi valstybėms visišką laisvę. Laisvę skolintis ir laisvę apsispręsti. Taip. Žiūrėkit, tarkim, nu, aš tarkim esu kirpėjas, ar ne, ar pardavėjas, tai turiu nedidelę kavinukę, ar ten esu dainininkas, atlikėjas ir dabar mano veikla visai sustojus, negaunu pajamų, neturiu apyvartinių lėšų, nesu sukaupęs netgi amortizaciją, nes tarkim kažką investavau. Kaip man reikėtų, iš kokio šaltinio tikėtis pagalbos, kur man reikėtų kreiptis, ką daryti, kur žiūrėti, ką naršyti internete? Ar jūsų atstovybė kreiptis, ką daryti? Ne, žinoma, veikiausiai vienas kreiptis į nacionalinės institucijas, šiuo atveju ekonomikos inovacijų ministerija, kuri koordinuoja visas šias pagalbos priemonės per skirtingas agentūras. Klausimas dėl paskolų ir dėl grantų yra vykstantis visoje Europoje, kiekvienoje valstybėje yra labai gili diskusija, ko reikia, ar labiau reikia paskolų verslui, ar labiau tiesioginių subsidijų. Ir čia komisijos nuomonė yra, kad reikia ir to, ir to. Nedarbo programa ir šiuo Europos lygmeniu ir nacionalinės programos bus tikrai skirtos tam, kad padėti žmonėms nedarbę ir turėti pajamas, kurios leistų jiems išgyventi, bet ir galimybė sugrįžti į darbo rinką. Ir čia ypatingai po pandemijos bus svarbu investuoti daug į persikvalifikavimą, į mokymas visą gyvenimą, į švietimo programas, nes tikrai bus žmonių, kuriems bus nelengva grįžti į darbo rinką, kuriems reikės padėti. Ir čia labai teisingai jūs šį klausimą liečiate, kadangi, na, manau, viena didžiausių problemų Lietuvai ir panašioms valstybėms, kurios turi labai dinamišką atvirą ekonomiką ir didelį augimo potencialą, yra kartu ir grėsmė, kad gali padidėti socialinės skirtis ir skurdas šios pandemijos akivaizdoje. Ir neduokdė dar didesni regioniai skirtumai, kurie ir tai buvo labai didelį tarp Vilniaus kaip megapolio ir kitų regionų, tai tie skirtumai niekam nėra naudingi ir jie gali būti labai pavojingi. Ar ne, ir socialiniai dermiai valstybė ir politiniams procesams. Ir aišku, labai gera dirba ir populistiniams jėgoms stiprėti, bet kurioje valstybėje. Žiūrint į ateitį ir tas biudžetas, Europos Sąjungos biudžetas, ateities investicijos, kurios Lietuvai iki šiol buvo labai svarbios per tas 16 metų, ketvirtadalis biudžeto tai yra didžiulė injekcija. Kartais labai efektyvi, kartais būdavo ar ne kritikuojama kai kuri, taip sakant, investicija. Tai dabar yra galimybė jau dabar ir valstybei, ir verslui, ir pilietiniai visuomeniai
kalbėtis ir jau dabar apsispręsti, kurios yra strateginės rytis, į kurias turėtų būti ta parama nukreipta, kad jin sukurtų pridėtinę vertę ir kad jin tikrai būtų efektyvi investicija į Lietuvos ateitį. Dabar truputėlį toks nedidelis šuolis į kitą sferą, bet į panašią labai. Tarkim, žinom turbūt ne kartą įvairiais ir šiuo laikotarpiu euroskeptikų balsai, kam čia ta mums Europos Sąjunga, jinai nepadeda valstybės viena kitai, nefunkcionuoja, sienos užsidarė, pažiūrėk, Šengeno erdvė stovi, valstybės atsitvėrė, ir ką mums dabar įsivaizduokim Lietuvoje gyvenimą be Europos Sąjunga, be Europos Sąjungos pagalbos. Kaip mes atrodytume, kaip mes gyventume toliau? Na tai labai iš tikrųjų ši pandemija ir parodė iš dalies, kaip būtų, jeigu mes nebūtume Europos Sąjungoje. Mums vėl atvėrė tą istorinę perspektyvą, kurią mes buvom pamiršę, ką reiškia, kai sienos yra uždarytos ir ką reiškia, kai tu negali laisvai judėti ir kai suvaržyta yra tavo laisvė, ar ne, judėti ir veikti visoje Europoje. Ypatingai tai yra gera istorijos pamoka mūsų jaunai kartai, kuri tik tai iš tėvų ir senelių girdėjo šitas istorijas ir sunkiai apie jas jomis tikėdavo. Taip. Ir dabar iš esmės šita pandemija vėl sugražino tą realybę. Jie sugražino laikinai, ačiū Dievui. Visi supranta, kad tie ribojimai yra laikini, jie yra reikalingi, nes to reikalauja viešos sveikatos interesai ir jie yra visiškai legalūs. Valstybės narės pagal Šengeno kodeksą gali pačios nuspręsti laikinai uždaryti sienas arba dėl nacionalinio saugumo, arba dėl viešos sveikatos priežasčių. Ir akivaizdu, kad kai tik bus galimybė, kai tik tai epidemiologinė situacija leis, kai mes jau visoje Europoje turėsime panašiai na, suvaldytą pandemiją ar jos mastą stipriai sumažėjusi, valstybės visų pirma atidarys vidinės sienas, o po to ir išorinės sienas. Ir mes kaip komisija rekomenduojame tą daryti koordinuotai, ypatingai kalbantis su kaimynais ir daryti tą kartu. Ir tada pamatysime, na, iš tikrųjų, kokia tai yra didžiulė dovana. Kad mes turime tą Europos Sąjungą, kad mes galime keliauti laisvai, kad mes galime prekiauti laisvai. Ir netgi ir šios pandemijos metu, pavyzdžiui, ta vidaus rinka, kuri niekada nesustojo, prekės nesustojo. Žalieji koridoriai leido prekiams judėti laisvai, medikamentams judėti laisvai, medikams ir netgi pacientams judėti. Tai parodė, kad na, vis dėlto buvimas bendroje šeimoje yra labai svarbus. Tai buvo labai daug skeptikų ir daug gal netgi piktavalių žmonių, kurie bandė parodyti, kad čia ta krizė, kurios Europos Sąjunga neišgyvens ir pagaliau jinai greičiausiai sugrius. Tai tiems žmonėms aš, na, kaip sakyt, norėčiau paklausti, kokia jų yra alternatyva, ypatingai valstybėms kaip Lietuvai, ir kokia būtų realybė, jeigu taip įvyktų, ir kartu parodyti labai konkrečiais pavyzdžiais, kad tai neįvyko, ne tik, kad tai neįvyko, nėra jokio noro tarp valstybių narių net rizikuoti Europos Sąjungos subirėjimu, atvirkščiai visi supranta, kad mes visi esame toje pačioje bėdoje ir kad reikia išlaikyti vienybę, reikia išlaikyti pagalbą vieni kitiems. Mes matėm turbūt tą skepsį iš rytų, iš Maskvos, iš Kremliaus, konkrečiai ateinant, ar ne, kaip bandė ten diskredituoti Europos Sąjungą ir ten Kiseliovas ir Solovjovas savo laidose, kad štai sustojo ir dezinformacija buvo skleidžiama apie Britanijos premjerą ir apie Ameriką ir daug visokios buvo toks rautas ir bandė demonstruoti, teikdami pagalbą Italijai, kad štai pažiūrėkit, niekas jos negelbėjo šito šalies, dabar vat, Rusija išgelbės. Tai buvo mėginimų skaldyti, jūs stebėjote turbūt, ar ne šitą srautą iš rytų? Be jokios abejonės, pandemija yra labai gera dirva dezinformacijai sklisti ir per tas 6 savaites ne tik tai Europos Sąjungos strateginės komunikacijos komandos, bet ir valstybių narių žvalgybos sistemos iš tikrųjų fiksavo šimtus skirtingų dezinformacijos naratyvų visoje Europos Sąjungoje ir dalis jų buvo apie patį virusą, dalis jų bandė neigti virusą, kiti bandė skleisti konspiracijos teorijas, kas tą virusą sukūrė, treti skleidė pavojingas, labai irgi melagingas žinias, kaip galima išsigydyti iš to viruso, kai kurie netgi metodai kenkia sveikatai, bet yra visa dalis tų naratyvų, kurie yra labai akivaizdžiai skirti sėti nepasitikėjimą tarp piliečių visų pirma savo valstybėmis ir savo valstybių sveikatos sistemomis, kad jos nesugebės susidoroti ir kad jos meluoja piliečiams. Ir kartu skleisti nepasitikėjimą Europos Sąjungą ir NATO. Taip pat ir pasaulio sveikatos organizacija, kuri irgi buvo stipriai užsipulta. Ir ne tik tai dezinformacijos, bet ir kai kurių vadovų, kaip mes puikiai žinome. Tai iš tikrųjų tokiu labai pavojingu laikotarpiu, kai yra tiek daug melagienų
ir tiek daug iš tikrųjų atviro melo, ypač socialiniai erdvėjai, socialinės medijos erdvėjai, Facebook'e, Twitter'e, Instagram'oje ir kitur, yra ypatingai svarbus kritinis mąstymas. Pamenu, aš net nustebinu, aš prisimenu, Europos komisijos pirmininkė kreipėsi į Europos Sąjungos piliečius, ar ne, sakydama, ten trumpas buvo toks kreipimas, aš net nustebau, sako, nevalgyt vitamino C, čia snakų ir baliklių nekelti, sako, jūs nepasveiksit, you gonna die, sako, jūs mirsit, jeigu taip darysit. Žiūrėk, na, sako, vitaminas C ir citrina ir viskas yra gerai, kaip ir česnakai, bet jie neišgydys nuo viruso. Taip. Nes žmonės ten milžiniškais kiekiais ten jos pradėjo gerti, ten, žodžiu, po buteliuką į dieną ir įsivaizduoja, kad pasveiks. Tai jo, tai teko net jūsų kolegoms ir jums to imtis, reiškia, žmonių švietimo. Žiūrėkit, ypatingai čia dar pridėsiu, kad Ursula von der Leyen pati yra medikė. Jos yra profesija medicinos, jinai baigė Hamburgo medicinos mokyklą. Tad jinai sako, kad žino. Tai, O labai daug aš irgi sekiau, ten žinau, kad kokių portalų buvo irgi ir išrašyta po 50 intraveninės dozės, po 50 mg leiskitės ir net mūsų medikai buvo pasikabinę ant šitą. Tai žodžiu, čia buvo karštas ginčas. Dabar žiūrėkite, iš karto šuolis nuo česnakų į, mačiau kažkur berods, ar tik nepas jūs Facebook'o ant sienos, kažkokie yra planai Europos Sąjungos, kada, kokia valstybė, kokia situacija ir kada reiškia, karantiną reikia baigti, kada atidaryti sienas, pradėti laisvą piliečių judėjimą vietoj. Ar yra toks planas, žemėlapis kažkoks, ar yra tokie planai? Nes mes irgi laukiam, kada mes galėsim išeiti, pradėti veikti, aktyviai gyventi, dirbti, uždirbti. Taip visi to laukia, man atrodo, ir visi nori sugrįžti normalų gyvenimą. Ir dėl to komisija prieš dvi savaitės paskelbė tokį išėjimo strategijos dokumentą, tokias bendras gairės visoms valstybėms, kurių rekomenduoja laikytis. Ir iš esmės daugmaž viskas vyksta pagal planą. Tame dokumente yra rekomenduojama viską daryti palaipsniui, neskubėti, o labai palengva sektorius po sektoriaus atlaisvinti tam tikras ekonomikos rytis, taip pat ir darbo rinkoj leisti žmonėms grįžti į darbą srautais, ne visiems kartu, ir tuo pačiu metu stebėti tą epidemiologinę situaciją ir stebėti poveikį karantino švelninimo būtent pandemijos eigai. Jeigu staiga pablogėja labai drastiškai situacija, reikėtų šiek tiek grįžti, galbūt žingsniu atgal, stabdyti tam tikras priemonės. Kartu reikia judėti tik tuo atveju, jeigu jau matoma, kad pandemija yra valdoma, kad tie skaičiai yra tikrai nukritę, ir kai esi įsitikinęs kaip valstybė, kad tavo sveikatos sektorius gali būti stiprus ir atsparus. Tai žodžiu, laisvinimas palaipsniui, laiko tarpuose, o jau po to, kaip minėjau, dėl sienų visų koordinuotas veiksmas. Visų pirma, Europos Sąjungos valstybės atlaisvina vidaus sienas, ir čia labai gerai, pavyzdžiui, kad Lietuva kalbasi su Latvija, su Estija, su Lenkija, ieško regioninio sprendimo ir datos turbūt, kada šios valstybės galės atverti vidaus sienas, visų pirma, čia regioniškai, vėliau gal kiti regionai gali tą patį padaryti, o jau tada antru etapu Europos Sąjunga jau visa apsispręs atverti išorės Europos Sąjungos sienas. Sakyt, ką planuoja daryti su Baltarusija ir Rusija? Iš ten pasiekia tokios prieštaringos informacijos ir net raginimai iki naujųjų metų uždaryti sieną ir neįsileisti, nes ten tas protrūkis akivaizdus ir ten panašu, kad jie nesusitvarko ir net slepia informaciją, kaip ten yra. Taip, iš tikrųjų situacija labai gazdanti yra, ypatingai Baltarusijoje, dėl ko buvo ir labai griežtai pasisakiusi pasaulio sveikatos organizacija, konkrečiai apie Baltarusiją, tai tikrai turėjo būti labai aiškus signalas Baltarusijos vyriausybei, bet ir piliečiams, kad nevalia žaisti su virusu ir taip jo grėsmį ignoruoti. Dabar akivaizdu, kad ir Baltarusijoje, ir Rusijoje yra imamasi veiksmų ir labai panašių veiksmų, kaip ir Europos valstybėse, Europos Sąjungos valstybėse, gal kiek pavėluotai. Ir tai aišku, kad yra jaudinanti žinia Baltijos šalims, kurios yra kaimynės ir kurioms bet koks didesnis pandemijos protrūkis gali būti labai pavojingas, turint omeny ir prekių judėjimą, ir ribotą žmonių judėjimą tarp tų valstybių. Tad reikia tą stebėti ir čia Lietuvoje, aišku, yra labai didelis iššūkis. Ir kol kas, aišku, sienos lieka uždarytos ir su Baltarusija, ir su Rusija. Nėra jokių planų jų atverti. Taip pat yra iš dalies, beveik suspenduotas, galim skaityti, ir Kaliningrado supaprastinto susiekimo režimas. Realiai ne tik Lietuvos sprendimu, bet ir pačios Rusijos sprendimu.
Sakykit, ar numato ES kokį nors gelbėjimo priemonių planą, ar turi Rusijos atžvilgių, nes mes irgi suinteresuoti turbūt vis tiek vyksta į prekybą su Rusija, nors nėra mūsų, kaip sakoma, dabar draugai, bet nu, vis tiek ir turizmas, ir finansiniai srautai, ir prekyba vyksta. Tai mes turim būti suinteresuoti, kad Rusija įsikapanuotų kuo greičiau šitos pandemijos. Be jokios abejonės. Ir čia virusas tikrai jis net nepažįsta sienų ir iš esmės visus mus liečia ir visiems yra problema. Ir tai yra globali kova ir dėl to valstybės turi padėti vienos kitoms. Globaliai pandemijos programai komisija mobilizavo tikrai rekordinę 15 milijardų eurų sumą ir 3 milijardai eurų yra skirti kaip pagalba rytų partnerystės ir Vakarų Balkanų šalims. Tai yra dalis ir pagalbos ir tai pačiai Baltarusijai, ir Rusijai. Ir čia, aišku, jinai skirta labai griežtai sveikatos sektoriui ir priemonių įsigijimui, medicinių priemonių. Tai tikrai neturėtų būti matoma kaip parama vienai ar kitai vyriausybei ar jų tarkim, antidemokratiniams sprendimams valstybėse, bet tai yra iš tikrųjų, kaip minėjote, noras, kad na, visos valstybės turėtų įrankius kovoti su šia pandemija, nes tikrai tai yra ir mūsų problema. Tūsime, tiek Afrika, tiek Rusija, mes turim prižiūrėti, nes viskas anksčiau ir vėliau vis tiek ateis iki mūsų. Žiūrėkite, dabar paprašysiu vieną dalyką. Pabaigai, nupieškite kokį nors labai gražų perspektyvų prognozių scenarijų. Pažiūrėkite, išeini, reiškia, už durų oboliai padėti, višta atkeliauja į namus, nuotolinis mokslas, dėstytojai įvaldė programas, studentai taip pat mokosi nuotolinių, jau sakė, fantastiniai kursiniai darbai, referatai, mes kažkaip išmokom, prisitaikėm, internetas puikus, injekcijų gausim finansinių, tai reiškia, numatykite, prašom, jeigu galima šuolį į priekį. Mane žavi jūs optimizmas, nes jau užkėlėtų optimizmą. Pagal prigimtį ir tikrai matau šioje situacijoje ir labai daug pozityvių iš tikrųjų spalvų. Ir štai kaip ir Vinstonas Čerčilis su žmona nugaros visada matydavo kiekvienoje krizėje galimybę ir sakydavo, kad jeigu eini per pragarą, tai tiesiog eik į priekį ir nepraras krypties. Taip ir dabar žiūrėkime, kaip mes galime iš tos krizės išeiti stipresni, kaip neišvaistyti tos geros krizės. Ir kaip gerai minėjote, iš tikrųjų yra labai didžiulis postumis skaitmenizacijoje. Lietuva jau prieš tai buvo labai imli inovacijoms, skaitmenai, ar ne. Mes turime labai įspūdingą startuolių bendruomenę, labai gabius žmonės technologijų pasaulyje. Tai ši krizė tik labiau sustiprino tą erdvę ir leido netgi švietimo sistemai pereiti į darbo nuotoliniu būdu. Ir manau, kad tikrai duos didžiulį postumį skaitmenizacijoje. Taip pat manau, kad po šios krizės žalios idėjos bus dar populiaresnės. Perinant prie atsinaujančios energetikos, prie žiedinės ekonomikos, prie viškai naujų ekonominio augimo priemonių. Ir kartu kaip žmonės mes galim keisti savo požiūrį į vartojimą ir taip vartoti ir toliau vartoti, bet vartoti protingai, vartoti tiek, kiek mums reikia, naudoti daugkartinius produktus, o ne vienkartinius ir mažiau švaistyti maistą. Man atrodo, mes visi supratome per tuos pusantro mėnesio sėdėjimo namuose, kiek mažai mums kartais reikia, kiek svarbu yra paprasti džiaugsmai gyvenime, o ne daiktai, kuriais mes apsikraunam ir dažniausiai iš šito pasaulio mes jų niekur nenusinešam. Tai iš esmės tas pozityvus, manau, dalykas yra žmonių mentalitetas, yra besikeičiantis mentalitetas į save, į aplinką, į šeimą, į draugus, į bendravimą. Koks svarbus mums yra bendravimas, kokia svarbi yra mums laisvė judėti, laisvė veikti. Ir po kiekvienos krizės dažniausiai Europos istorijoje, pasaulio istorijoje ateidavo šviesos laikotarpis. Net ir Europos Sąjunga gimė, prisiminkime, turbūt didžiausiai Europos krizėje, po antro pasaulinio karo gimė šitą sąjungą. Iš karo jinai gimė, ar ne? Iš noro valstybėms išvengti karo ir noro vienytis po tos baisios tragedijos. Tai aš manau, kad po šios pandemijos iš pradžių bus labai sunku ir bus keli metai be galo sunkus, bet po to aš esu įsitikinęs, kad mes būsime stipresni ir kad mes būsime geresni ir kad mes būsime kūrybiškesni, negu esame šiandien. Sakyt, pabaigai, o jūs negirdėjote tokio dalyko, kad Billas Gatesas sukūrė šitą koronavirusą ir pats savo pasigamino dabar implantą, kad galėtų apsisaugoti nuo to viruso atakos. Ką jūs apie tai girdėjote?
Girdėjau šį gandą, šią antį ir šią konspiracijos teoriją šalia kitų. Tikrai neįtikėtina istorija. Pats Bilas Geitsas, aišku, kaip ir daugelis kitų, na, ne tik tai verslo lyderių, bet ir mokslininkų, inovatorių, ne kartą yra įspėję praeityje apie pandemijos grėsmę. Ir aišku, dėje, bet ne visi pasaulio lyderiai į tą įsiklausė. Ir būtent dėl to šiandien kai kurie konspiracijų teorijos šalininkai bando įpiršti tą mintį, kad tai buvo jo sugalvota. Aš tikrai nebūčiau iš tų, kurie tikėčiau tuo. Aišku, tai buvo gandas, tai buvo toks provokuojantis klausimas pabaigai. Tai ką, jeigu, ar turit ką nors dar pridurti mums smagaus? Na, iš tikrųjų, tiesiog palinkėti, turėti kantrybės ir kad iš tikrųjų jau labai šviesa netoli ir gyvenimas keičiasi tikrai į pozityvą. Ir svarbiausia, man atrodo, pasidžiaugti, kokie mes kaip Lietuva esame vieningi, kad ypatingai žavi pilietinė visuomenė, ypatingai žavi medikai ir jų santūrumas, ir jų fantastiškas darbas. Ir tikrai yra labai daug dėl ko didžiuotis. Ir kad visi tie galbūt nesutarimai kartais ir kritika, kuri yra reikalinga, tačiau jinai yra mažiau svarbi negu tas didesnis tikslas mums išeiti iš šitos krizės stipresniems kaip valstybė. Ačiū mūsų žiūrovams, ačiū klausytojams. Su mumis pozityviomis mintimis pasidalino ir informacija labai naudinga, labai įdomi Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovas Arnoldas Pranckevičius. Ačiū, kad buvo su mumis. Iki kitų susitikimų. Laukime atsiveriant sienų ir naujo gyvenimo. Ačiū Jums. Iki. Iki.